pagrokime gražią kalėdinę melodiją. Jungiant melodiją su akordais, turim G akordą. Aš G akordą statau antrų, trečių pirštų, kad su pirmu pirštu galėčiau pasiekti vienetuką donatą, ar ne? Ir taip groju pirmus taktus. Groju iki antros laisvos stygos, nuo boso, G akordo. Ir groju vienas, nulis, pridedu trejetuką su mažiuku pirštu ir vėl nuliukas. Taigi šiuo atveju būtina man G akordą groti su antru, trečiu pirštu bosuose. Ir žaidžiu pirmas pirštas ir ketvirtas. AM akordą, melodinė nata antros stygos, groju nuo boso iki antros stygos. Šiuo atveju nieko keisti, kairė rankai nereikia. Dabar matote akordą D7, bet yra melodijai dvietukas, du dies nata antros stygos. Taigi pirmos neužgaunu, o antros stygos vietoj vienetuko įprasto D7 akordą spaudžiu antram skirsnį. Ir gaunasi du pirštai antram skirsnį. Ant trečios stygos yra antros. Bosas ketvirta styga. Ir pridedu vėlgi. Šioje vietoje galite groti kaip jums patogiau. Galite pirmo antrų pirštų groti. Galite antrų trečių. Ir taip sujungiam. G akordas, AM ir D7. Toliau matot C akordą pastatau, groju iki melodinios pirmos stygos laisvos. Ir tada prispaudžiu pirmų pirštų dvietuką, prispaudžiu mažiukų pirštų trietuką. Ir dabar matote parašytas D7 akordas ir melodija yra penketukas. Tai jeigu aš D7 imsiu šitaip ir penketuką bus gana nelengva paimti. Įmanoma, bet nelengva. Taigi aš šitoj vietoj pakeičiau. Vietoj D7 ėmiau D akordą. Taigi antros stygos liko tada trečiam skirsnį, ant trečios antram ir penketukas. Taip tapo paimti žymiai lengviau. Yra kitas variantas. Galiu paimti D7 akordą penktoj pozicijoj. Reiškia, spausčiau pirmą stygą ir trečią penktam skirsnį. Šiuo atveju aš imčiau barą ir septintam skirsnį antrą stygą. Taigi, kaip jums lengviau, galit groti. Šiuo pirmu atveju supaprastinau vietoj D7 grojau D akordą. Antru atveju palieku D7. Šioks toks prieskonis. Ir po vieną stygą. Ir toliau G akordas, ant antros stygos melodinė nata, su trečiu pirštu iki jos grojino bosų. Po vieną stygą. Jo G akordas, antra laisva styga. Dar G. Kaip matot, parašyta G7, bet fadį nata būtų ant pirmos stygos, kadangi pirmos stygos nenaudojam. Ir kada jį yra naudojama, yra nuliukas. Tai aš jėmu paprasčiausiai bosą kaip G. Toliau akordas C, kaip matote. Ir trečia laisva styga sol. Užgaunu nuo bosų penktą, ketvirtą ir trečią. Dabar yra CM akordas. Įprastas mūsų būtų
trečioje pozicijoje, bet kadangi mums čia nereikia pilno akordo, mums reikia boso, mums reikia melodinio garso, kuris randasi trečia laisva styga, ir C akorde minorinėm yra vietoje mi natos, kuri randasi ant ketvirtos stygos. Antram skirsnį mums reikia mi bemoliu, taigi pirmam skirsnį. Todėl aš prispaudžiu bosą, trečią ir pirmam skirsnį ir groju šitas trys garsus. Taigi penktą trečiam, ketvirtą pirmam ir trečią laisvą. Ir pridedu su mažiuku vėlgi ant antros stygos. Ir vienetuką su pirmu pirštu. Tokia sunkesnė gal vieta, netiek įprasta. Kaip groju vienetuką, turiu pakelti pirštą nuo ketvirtos stygos ir perstatyti ant pirmos. Ir toliau G akordas, antra laisva styga su bosu. EM akordas. Sekantis ir vienetukas ant antros stygos melodinė nata. Pradedu nuo bosinės šeštos, nes šeštas tai gal laisva mi, reiškia E. Pakeliu, dvietuką jau turiu. Dvietuką vėlgi nuleidžiu nuo ketvirtos į trečią stygą, kadangi melodinė garsa ir nuliukos. Šiaip tai galėčiau ant penktos stygos, antram skirtinės nespaust, prispausti ketvirtą ir pirmą. Ir imti pirmų ir antrų pirštų. Nes vis tiek penktos stygos nenaudoju. AM akordas, vėlgi antros stygos galiu nespaust, kadangi melodinis garsas ant trečios. Toliau taktas laisvas D7, tai aš jį paprasčiausiai ir pragrojau, kadangi melodijos čia nėra, tik užpildau nuo tos tęsimo. Vėl kartuosi beveik tas pats. Pirmų ir AM, tas pats D akordas su dviem, C. Šiuo atveju dabar paimsiu penktam skirsniu D7. Ne? Pirmą ir trečią stygą, penktam skirsniu ir septintam. Prispaudžiu antrą stygą. Grįžtu į pirmą poziciją. Šiuo atveju galėčiau negrįžti, galbūt patogiau. Sol, fa, dies, mi, ne? Sol, fa, dies, mi. Bet G akordą būtinau privalau vėlgi grįžti. Vėlgi G akordą su antra laisva styga. Tas pats G. Vėl melodijai antra styga ir C. Ir šiuo atveju pridedu mažiuką pirštą pirmos stygos trečiam skirsnį C akordę. C akordas, galima netgi C akordą taip groti visą laiką, jeigu jums gražiau, nes jau pirma laisva, pridėta sol nata. Vėl CM akordas minorinis, taigi išlaikau penktą trečiam ir ketvirtą pirmam. Gavom trys stygas penktą, ketvirtą ir trečią ir pridėdu antrą pirštą ant trečios stygos antram skirsnį. Vėlgi G akordas. D7, šiuo atveju standartinis tik nuėmų pirštą nuo pirmos stygos, kad pirma laisva būtų melodinė garsas. Ir čia nelabai patogus, taip žemai ketvertukas. Aš jau mūsų ketvirtų pirštų. Ir baigiam G akordas, trečia laisva styga. Taip paprastai. Nesunkiai ir gražiai galim sujungti šią gražią melodiją.